Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai patarė. Laida Ekspertai patarė pristato savivaldybės įmonė Vilniaus miesto būstas. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, čia laida Ekspertai patarė. Prie mikrofono esu aš ir Tautė Gutauskaitė. Šių metų pradžioje įsigaliojo Lietuvos Respublikos paramos būstui įsigyti ar išsinuomoti įstatymo pakeitimas. Šiuo įstatymo pakeitimu siekiama didinti socialinio ar kito savivaldybės būsto nuomos prieinamumą, nustatyti palankesnes apsirūpinimo nuosavų būstų sąlygas bei aiškiau sureguliuoti savivaldybės būsto pardavimo klausimus. Laikinoji Vilniaus miesto būstas direktorė Rosita Žibelienė paaiškins, ką reglamentuoja įsigaliojęs įstatymas ir mes kartu aptarsime aktualiausius jo pokyčius. Sveiki, Rosita. Labą dieną. Kokiems asmenims ir šeimoms šiuo įstatymo pakeitimu dabar bus padidintas būsto prieinamumas? Tai iš tiesų įstatymo pakeitimus reikėtų sugrupuoti į keletą tikriausiai grupių. Tai yra asmenys tuos, kurie šiuo metu nuomojasi socialinių būstą, asmenys tie, kurie pretenduoja paramą būstų įsigyti, asmenys tuos, kurie viršė įstatymę nustatytus dydžius ir asmenys, kurie siekia įsigyti savivaldybėms priklausantį turtą. Tai iš pat pradžių pradėkime nuo socialinio būsto nuomininkų, kurie turi sudarytą socialinio būsto nuomos sutartis. Tai iš tiesų šitai asmenų grupiai nuo sausio pirmos dienos įsigaliojus paramos būstui įsigyti ir išsinuomoti įstatymui, sudarytos įstatyme palankesnės sąlygos išsaugoti teisę į socialinio būsto nuomą. Tai yra įtvirtintas didesnis pajamų dydis, kai jie gali viršyti nustatytą ribą. Tai jeigu anksčiau įstatymas numatė, kad socialinio būsto nuomininkas gali viršyti įstatymę nustatytą dydį 25%, tai šiuo metu pagal įstatymo naują reglamentavimą gali viršyti 35%, o tam tikros kategorijos kaip neįgalieji ar vieniši asmenys gali viršyti įstatymę nustatytą dydį iki 50% pajamų dydžio ribos ir išlaikyti teisę į socialinio būsto nuomą toliau. Tai kitas iš tiesų, kitas menų grupė, kurie šiuo įstatymu įgyja teisę išlaikyti socialinio būsto nuomą, yra tam tikros irgi kategorijos nustatytos, tai asmenys, kurie iki senatvės pensijos amžiaus yra mažiau likę negu 5 metai, arba asmenys, kurie yra neįgalus, arba šeimose yra neįgalus asmenys, taip pat daugiavaikės šeimos irgi įgyja galimybę sudaryti ne socialinio būsto, bet savivaldybės būsto nuomos sutartį ir tokiu būdu išlaikyti teisę nuomoti savivaldybės būstą ir mokėti tik 20% didesnį nuomos mokestį nei socialinio būsto. Tai tokiu atveju taip pat šeimom yra įtvirtinama teisė ir papildoma garantija, kad savivaldybės būstas jiem bus nuomojamas toliau už nustatytą nedidesnę negu įstatymas numato kainą. Kita kategorija asmenų ir įstatymas apsaugo juos šiuo metu, tai yra tikrai padiktuota praėjusio laikotarpio, tai pandemijos pasekmių, kai asmenys ir šeimos viršė įstatymą nustatytą dydį, tačiau įstatymas riboja dabar galimybę nutraukti su jais nuomos sutartis, jeigu būtent tuo periodu jie buvo viršyje pajamas ir tokiu atveju netgi laukianti socialinio būsto eilėje yra neišbraukiami iš socialinio būsto eilės. Džiugus pokytis iš tiesų yra dėl paramos būsto įsigyti, tai tikrai matom įstatymę diferencijuotus dydžius, jeigu anksčiau įstatymas numatė, kad subsidija gali būti teikiama našlaičiam, daugiavaikiam šeimom ar neįgaliesiam iki 20% dydžio, o jaunom šeimoms iki 10%. Tai šiuo metu įstatymas jaunom šeimom neauginančiam vaikų numato jau 15% subsidijos dydį, diferencijuoja pagal vaikų skaičių jaunų šeimų taip pat nuo 20% iki 30% subsidijos dydį. Tačiau dėl ko nuogąstaujam ir dėl ko gailestaujam, kad buvom neišgirsti vis dėlto socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, nes įstatyme liko
subsidijų dydžiai, tai šeimai, vieno asmens šeimai, ta prasme, dydis yra nustatytas iki 53 tūkstančių eurų, dviejų ir daugiau asmenų šeimai 87 tūkstančių dydžio, tai tos sumos nesikeičia jau nuo 15 metų, o žiūrint, kokia Vilniuje yra aktyvi rinka pardavimo būsto, tai tikrai šiandien dienai sudėtinga būtų šeimai rasti būstą už tokią kainą. Ir paskutinė, aišku, kategorija asmenų, kuriom įstatymas numato palengvinimą, tai yra asmenys, kurie turi teisę pirkti savivaldybės būstą lengvatinę tvarką. Jie yra įtvirtinti įstatymo 25 straipsnio pirmoje dalyje. Ir įstatymas grįžo prie ankstesnio reglamentavimo, kai kaina nustatoma pagal 98 metų statybos sąnaudų elementų kainos pokytį ir dar pritaikoma papildoma 50% nuolaida asmenims. Tai manom, kad tikrai daug yra pokyčių ir pagerinančių tiek socialinio būsto nuomininkų, tiek paramos gavėjų atvejus, tačiau kaip visada, visą laiką yra vietos tobulėjimui. O kiek dabar šiuo metu žmonių gyvena socialiniuose būstuose Vilniuje ir kiek jų dabar laukia eilėje? Šiuo metu 21 metų duomenimis, gruodžio 31 dienai, mes turėjom 914 socialinio būsto nuomininkų, kurie nuomojasi socialinius būstus Vilniaus mieste. Laukiančių mes turim asmenų ir šeimų sąraše irgi 21 metų gruodžio 31 dienai 1548 asmenys ir šeimas. Tačiau tikrai noriu pažymėti, kad džiugina tai, kad laukianti socialinio būsto ir kiti vilniečiai naudojasi lygiavertę paramos formą, tai yra būsto nuomos mokesčio kompensacijomis. Tai socialinio būsto eilėje laukiantis asmenis per 21 metus pasinaudojo 1048 šeimos būsto nuomos mokesčio kompensaciją. Tie asmenys, kurie nebuvo įsirašę į socialinio būsto eilę ir tiesiog naudojasi nuomos mokesčio kompensaciją, sudarė apie 200 maždaug asmenų ir šeimų. Tai tikrai ne visi socialinio būsto nuomininkai, kurie laukia fizinio socialinio būsto, tiesiog laukia, bet naudojasi ir kitomis alternatyvimis paramos formomis. O ar teikiamas koks nors prioritetas kokiam nors asmenims ar šeimoms, kurie laukia eilėje, ar tiesiog žmonės stoja asmenis šeimos į eilę ir na, laukia savo tiesiog eilės to socialinio būsto ar kažkokios paramos? Iš tiesų įstatymas numato, kad socialinis būstas yra suteikiamas sulaukus eilės ir jokių prioritetų nėra, įstatymas to nedaro, tačiau įstatyme yra įtvirtinta galimybė tam tikrom kategorijom asmenų pretenduoti į socialinį būstą ne eilės tvarka. Tai tie atvejai yra detalizuoti, tai galiu paminėti, tai kad tikrai turintis didelę negalę, iki 25% asmenys gali pretenduoti į būstą ne eilės tvarka, nukentėjo nuo gaistro ar kitų ekstremalių situacijų. Taip pat šeimos, kurioms vienu metu gimsta 3 ir daugiau vaikų, asmenys, kurie augina 5 ir daugiau vaikų, tai tikrai tų kategorijų yra įtvirtintų, kurie turi teisę neįlės tvarka. Ir gaila, bet tenka pripažinti, kad ir neįlės tvarka šiandien turim eilę asmenų laukiančių socialinio būsto Vilniaus mieste. Apskritai, ar pakanka socialinių būstų Vilniuje, ar reiktų, nežinau, didinti tą kiekį skaičių, nes vis tiek, kaip jūs sakote, gana daug eilėje laukiančių žmonių? Tai mes tikrai matom tą poreikį ir labai stengiamės, ir Vilniaus miesto savivaldybė nuolat stebi rinko situaciją ir įsigyja socialinius būstus, kviečia teikti paraiškas ir deda pastangas lengvinant teisinį reglamentavimą dėl galimybės savivaldybėje įsigyti socialinius būstus. Tai praeitais metais rugsėjo mėnesį buvo pakeistas vyriausybės nutarimas dėl socialinių būstų įsigijimo palengvinimo. Tai tikrai nuolat žiūrim ir stebim ir stengiamės papildyti socialinio būsto fondą, tačiau pajėgumai tikrai yra riboti ir šiuo metu tiesiog rinka yra tokia aktyvi, kad savivaldybė, vykdydama savo procedūras, kartais nespėja rinkoje nupirkti tuos būstus, kurie yra šiuo metu labai populiarūs.
Taip pat įstatymę pastebėjau, kad yra net ir parama tiem žmonėm, kurie nori būstą įsigyti. O ar nėra sunkiau dabar suteikti tą paramą, kai kyla vis dėlto nekilnojamo turto kainos, ypatingai Vilniuje, ir ar žmonės, na, nepaisant tų kylančių kainų, vis tiek kreipiasi tos paramos ir nori gyventi? Tikrai žmonės kreipiasi, mes stebim jau 3 metus tendenciją ir didėjantį paramos būstų įsigyti gavėjų skaičių, kas iš tiesų džiugina ir tikrai žmonės, kurie kreipiasi dėl socialinio būsto suteikimo, mūsų specialistai konsultuoja, patarė ir tikrai siūlo kitą paramos formą, kuri užtikrintų jų ateities perspektyvą. Tai tų gavėjų skaičius yra didėjantis, tačiau, kaip ir minėjau anksčiau, iš tiesų situacija yra šiek tiek sudėtingesnė dėl subsidijos nustatytos sumos. Tai jeigu kreipiasi jauna šeima, tarkim, auginanti 2 nepilnamečius vaikus, tai tikrai sudėtinga jam rasti būstą už 87 tūkstančius Vilniaus mieste ir nu, tada tokiu atveju kaip ir jie neturi galimybės pasinaudoti paramą būstui įsigyti. Tai mes tikrai aktyviai ieškom ir toliau dialogo su ministerija ir bandom padidinti tą subsidijos dydį, kad iš tiesų šeimos galėtų lengviau pasinaudoti paramą būstui įsigyti. Kiek ta suma maždaug turėtų būti didinama? Na, žvelgiant dabar į Vilniaus būstų kainas, apskritai nekilnojamo turto rinką, kaip turėtų būti ta subsidija padidinta, bent jau iki kiek jūsų nuomonė? Mūsų nuomonė tai būtų lengviausia, aišku, susieti su indeksavimo rinkos subsidijos dydį, nustatyti tam tikrą, tikrai ne 87 tūkstančių, bet gerokai didesnę sumą, bent jau didinti 30% ją ir tokiu atveju indeksuoti, atsižvelginti į rinkos pokyčius. Manom, kad tokiu atveju išvengtumėm įstatymo pokyčių dažnų ir galėtumėm prisitaikyti prie rinkos. Rinkos situacijai keičiantis, aišku, galėtų jinai mažėti. Dar užsiminėte, kad ne visiškai tobulas dar tas įstatymas ir tas įstatymo pakeitimas. Kokių problemų pastebite dar šitame įstatyme ir ką reikėtų keisti, kaip reikėtų tobulinti viską? Tai iš tiesų įstatymas ir ankstesnė įstatymo redakcija numatė vieną iš paramos formų, tai ilgalaikę būsto nuomą, kuri galėtų būti kaip viena iš paramos būsto formų, tačiau iš tiesų pagal taikytą praktiką praeitais metais mes bandėm skelbti 4 kartus ilgalaikės nuomos konkursą ir pritraukti potencialius nuomotojus, kad išnuomotų savivaldybei būstą, kurį galėtumėm pernuomoti rinkoje. Tačiau iš tiesų mūsų tie skelbimai buvo nepavykę ir nesėkmingi, nes sulaukėm per visą tą laikotarpį tik 2 paraiškų. Ir viena iš jų pats nuomotojas atsiėmė dėl to, kad buvusiam nuomininkui pratęsė sutartį, o kitas būstas tiesiog netitiko savivaldybės lūkesčių. Tai bandėm kalbėtis, diskutuoti, aiškintis priežastis, kas lemia šios paramos formos tokį nepopuliarumą. Tai tikrai turim identifikavę tam tikras problemas ir kreipiamės į ministeriją ir toliau bandysim kreiptis dėl būtent tobulinimo, nes iš tiesų nepopuliaru yra nuomotojui, nežinant, į kokią sumą jisai gali pretenduoti. Neaiškios yra tam tikros skaičiuojamosios formulės dedamosios dalys, taip pat yra skirtingas numatytas valstybės kompensavimas ilgalaikės nuomos atveju, tai didiesiam miestam yra numatytas 70% kompensavimas, mažesnėm miestam 80%, tai siūlytumėm suvienodinti, nes iš tiesų Vilniaus rinka, tai paklausa viršyje pasiūlą ir manom, kad tokiu atveju tikrai tai sudarytų didesnės galimybės plėsti tą paramos formą. O iš tiesų tų pasiūlymų tai tikrai yra ir daugiau, kadangi nuo 24 metų įsigalioja
tam tikros irgi įstatymo nuostatos, kai savivaldybės turės užtikrinti laukiančių socialinio būsto eilėje, kad jie negalėtų laukti ilgiau negu 5 metus, nuo 26 numatytas netgi 3 metų sutrumpintas laikotarpis. Tai tikrai tų iššūkių savivaldybėms yra labai daug ir tikimės, kad vis dėlto bus išgirsta ir pasvarstyta apie socialinio būsto terminuotų sutarčių sudarimą, apie subjektų ratą, kas galėtų pretenduoti vis dėlto, ar darbingo amžiaus asmenys neturintis jokių neįgalumo požymių gali pretenduoti į fizinį būstą kaip socialinį, ar vis dėlto turėtų naudotis tik tai būsto nuomos mokesčio kompensacijomis. Taip pat siūlytumėm pasvarstyti ir skatinti žmonės, kurie šiuo metu gyvena socialiniuose būstuose, pasinaudoti paramą būstų įsigyti ir galbūt papildomai atlaisvinus socialinį būstą pretenduoti į subsidijų dydžius, kurie yra šiuo metu įtvirtinti. Tai tikrai tų siūlymų turim ir labai tikimės, kad jie bus išgirsti. Užsiminėte ir apie kitas savivaldybės. Ar Vilniui tenka didesnė va, tokia našta, lyginant su kitom Lietuvos savivaldybėm, kalbant apie socialinį būstą? Ar yra pastebimas, kad na, Vilniui vis dėlto teikiama daugiau prašymų, arba tiesiog žmonės nori gyventi būtent Vilniuje, bet jam reikia pagalbos? Nu, tikriausiai nenustebinsiu su atsakymu. Aišku, Vilnius yra vienas didžiausių miestų, traukos centras ir tikrai mes tą matom ir pastebim ir matom tam tikrą migraciją, kai žmonės iš aplinkinių savivaldybių tiesiog deklaruoja savo gyvenamąją vietą ir tokiu būdu tikisi gauti būstus socialinius būstus Vilniaus mieste. Tai tikrai mes džiaugiamės visais vilniečiais, kurie tampa ir tikrai stengiamės padėti visiems pagal galimybės ir pagal poreikius ir labai norim tikrai formuoti teigiamą tą požiūrį socialinio būsto gyventojus ir į tą paramą teikiamą, kad iš tiesų ne tik socialinis būstas yra parama būstui išsinuomoti, bet yra ir kitos paramos formos, kaip būsto nuomos mokesčio kompensacija, kuri tikrai populiarėja ir Vilniaus miestas yra jau ne pirmi metai lyderis šiuose pozicijose. Tai manau, kad tikrai nieko naujo nepasakysiu, kad Vilnius traukia visus. Na taip, vis dėlto sostinė didelis miestas ir vis dar plečiasi, besiplečiantis miestas tikrai. Dar kurie galbūt klausytojai mus dabar tik įsijungia, gal pasakytumėt, kokie asmenys ir kokios šeimos dabar va šiandien galėtų kreiptis dėl socialinio ir kitos savivaldybės būsto ir kaip tą padaryti? Tai tikrai kviečiu visus kreiptis į savivaldybės įmonę Vilniaus miesto būstas, tiek mūsų tinklalapio pagalba, turim savitarnos portalą, tikrai gali atvykti Konstitucijos prospektas 3 ir pasikonsultuoti gyvai su mūsų specialistais. O šiaip asmenys, kurie gali pretenduoti, jie turi atitikti įstatymą nustatytą pajamų dydį, tai pajamų dydžiai yra skirtingi tiems asmenims, kurie pageidauja gauti socialinį būstą ir tie, kurie gali pretenduoti ir naudotis nuomos mokesčio kompensaciją. Tai išsami informacija apie pajamas tikrai yra paskelbta mūsų tinklalapyje. Labai svarbus dalykas tai, kad turi būti deklaruota gyvenamoji vieta Vilniaus mieste ir asmuo ar šeima turi neturėti nuosavybės teise turto arba turimas turtas turi būti nusidėvėjęs daugiau kaip 60% ir mažesnis negu 10 kvadratinių metrų asmeniui, jeigu šeimoje nėra neįgaliųjų, jeigu yra neįgaliųjų, tai tokiu atveju ne mažesnis negu 14 kvadratinių metrų. Tai tikrai kviečiu kreiptis į mūsų specialistus, kurie suteiks visą pusę informaciją ir pagalbą, įsiklausys į problemas ir pasiūlys tinkamiausią paramos formą. Ar socialinis būstas yra suteikiamas ilgam laikotarpiui, ar tai yra tiesiog tarpinė stotelė, ką žmonės turėtų žinoti? Mes visą laiką sakom, kad socialinis būstas neturi būti žmogaus siekiamybė. Socialinis būstas tai yra ta vieta, kuri turi būti suteikta čia ir dabar, ir tada, kai žmogui labiausiai reikia. Tai tikrai siekiam, kad visuomenė išgirstų ir formuotų tą požiūrį, kad socialinis būstas vis dėlto tai yra laikina stotelė, kurioje taip pat turi žmonės dėti pastangas, siekti pajamų ir tokiu atveju įsitvirtinti visuomenėje ir kitais būdais. Tai tą žinutę mes tikrai komunikuojam ir stengiamės, kad jinai būtų išgirsta.
Tačiau taip, socialinis būstas jis yra suteikiamas šiandien dienai neterminuotai, tačiau kiekvienais metais socialinio būsto nuomininkai privalo teikti pajamų ir turto deklaracijas, iš kurių mes stebim, ar jie atitinka keliamus reikalavimus pajamoms ir turtui, ir jeigu jie atitinka, tokiu atveju nustatoma teisė į socialinio būsto ateinantiems metams. Tai... Ar yra numatyta įstatyme kas nors apie paramą, pagalbą reabilituotiems politiniams kaliniams, tremtiniams ir jų šeimoms? Ar numatė įstatymas tai? Taip, naujoji įstatymo redakcija įtvirtina ne tik lengvesnę savivaldybės būstų pardavimo tvarka tiem asmenim, kaip ir minėjau, kainos prasme, kad tokiu atveju taikoma jiem nuo sąnaudų elementų pokyčio 50%, bet jiems yra suteikta ir įtvirtinta galimybė viršijus įstatymę nustatytus dydžius vis dėlto mokėti nedidesnį negu socialinio būsto nuomos mokestis 20% nuomos kaina už savivaldybės būsto nuomos. Už savivaldybės būsto nuomą. Tai šitą įstatymą naujovė įsigaliojo nuo sausio pirmos dienos ir artimiausių metų bus taikoma. Taip, puiku girdėti apie iš tikrųjų apie vis, įvairius pasikeitimus, na ir žinoma, tikėkime, kad pavyks jums tobulinti įstatymą ir tobulinti pakeitimus ir kad kuo daugiau žmonių, na, žinotų, kad yra tokia parama ir galimybė, bet tai tik tai, na, neturėtų būti siekimybė, kaip jūs sakėte, o tai tiesiog parama pagalba einant toliau. Ačiū Jums labai, Rosita Žibelienė, čia su mumis buvo laikinoje Vilniaus miesto būstas direktorė, paaiškino apie tai, ką reglamentuoja naujasis pakeitimas įstatymo dėl socialinio būsto ir kitos savivaldybės būsto ir kartu aptarėme jo aktualiausius pokyčius, kas tik dabar įsijungė žinių radiją, laidą ras vėliau žinių radio portale. Ir galės pasiklausyti, na, o dabar pereikime prie pertraukėlės ir žinių. Laida ekspertai patarė pristato savivaldybės įmonė Vilniaus miesto būstas. Ekspertai patarė.